Futbolo lažybos. Olibet. Sveiki, 15 min žiūrovai, kaip ir kiekvieną šeštadienį laida Vieni vartai su Ervinu Kutkausku. Ir Tautvydu Vencevičiumi, bei šiandieną taip pat turime Lietuvos nacionalinis naujai trenerį Valdą Urbaną. Labą dieną, trenerį. Labą dieną. Labą dieną. Malonu jūs čia matyti. Svarbiausia žinia, aišku, futbolo gerbėjams, tai kad jau pagaliau turime naujai trenerį. Na ir su kokiamis nuotaikomis, trenerį, visų pirma, pradedate šį naują iššūkį, kurį na, tikrai visi turbūt kad priimė kaip tikrai na, tokį iššūkį ir jums, ir visai rinktinė, aišku, naujas etapas. Gal net pradėčiau buvusio Lietuvos rinktinės trenerio Kęstučio Latožos viena fraze viename interviu pasakyta, kad jis gražiai taip sudėliojo savo mintis, kad sako, ko gero konkorėžių ant galvos daugiau krenta negu garbės tapus Lietuvos rinktinės trenerio. Tai iš tikrųjų, ar reiktų sveikinti ar palinkėti stiprybės? Ne, tai visų pirma džiaugiuosi papuolęs į šitą aplinką, į šitą jūsų laidą, matau jūsų, sakykime, šypseną, matau jūsų optimizmą akyse. Tai turi irgi, sakykime, užsikrėsti ar tą optimizmą irgi nešti. Tai ta prasme, kad dabar galvoti apie kai kas kris ant galvos, tai irgi turbūt ne metas. Aišku, kaip ir sakiau preskonferencijoje, kada buvo, reiškia, oficialiai preskonferencija, kad aišku, atsakingas postas, suprantu tą atsakomybę, tą iššūkį, vadinkim, atsakomybę prieš futbolo visuomenę, prieš apskritai, kadangi reprezentacinė komanda. Tai tą viską suprantu ir aišku, po truputį dėliojasi gairės, dėliojasi, vyksta darbas ir manau, kad taip ir toliau, sakykime, produktyviai galėsim dirbti ir judėti priekį. Na, atskleiskit gal šiek tiek žiūrovam paslapčių, kiek laiko mąstėt, prieš kiek laiko gavot jau pasiūlymą konkrečių iš futbolo federacijos, ar tie apmąstymai buvo labai sunkus, pliusai, minusai, kaip pačiam įsivaizdavot tą darbą rinktinėje, ar iš karto puolėt stačia galva, kaip sakant, sutikti su pasiūlymu. Nu, kažkaip detalizuoti tų sakykime, derybų ar kažką tai hiperbolizuoti šitoje vietoje tikrai neturiu per daug ką pasakyti, tik tai galiu tiek pareikšti, kad kada atsirado konkretumas iš futbolo federacijos, turbūt tada buvo lengviau priimti sprendimą man pačiam ir rasti išeitį, rasti tesinį, sakykime, rasti konsensusą iš to susidarytos situacijos, kadangi buvo dar ir trečia šalis, tai futbolo klubo Žalgiris. Tai, bet sakau, kada buvo konkretumas, tai turim, ką turim. Šiandieną sėdžiu prieš jūs. Bet turbūt sutinkat, kad laiko nėra daug. Pusantro mėnesio iki artimiausių rungtynių norėtųsi turbūt ir jums šiek tiek daugiau turėti laiko pasiruošti tam pirmam egzaminui. Na, ta prasme, negalvokit, kad kuo ilgiau ruošiesi, tuo geriau pasiruoši ar kaip. Tai ta prasme, irgi kaip ir tie studentai, ta prasme, kad jie gali pasiruošti ir per naktį. Esmė galbūt tame, kad UEFA eliminuoja sakykime, draugiškų rungtynių galimybė. Tai tas yra, sakykime, kažkiek tai sudėtinga. Tai čia, kaip aš sakau, 18 dieną susirinksim, 22 dieną turėsim jau startuoti. Tai tas va, sakykime, kaip aš nuplanavęs 5 treniruočių laikotarpis, tai jis, sakykime, kažkiek tai kritinis ir tada galima bus galvoti ir aišku, priimti sprendimus, teisingus sprendimus, kadangi 22 dieną laukia oficialios varžybos. Na ir štabas, prieš tai buvo treneris Edgaras Jankauskas, turėjo sunkumų formuojant trenerių štabą, kaip pas jūs kokia situacija, o gal galit įvardinti, kas yra kandidatai ir o gal ir suformavot per tas dienas trenerių štabą. Na, užsiminėt dar, kad ir bus tas testinumas, tai galbūt atskleisit, kas galbūt ar jau kalbėjot su tai žmonėmis, kurie buvo štabe. Jo, kaip ir kalbėjau prieš dvi dienas, reiškia, aišku, turiu nusimatęs personalijas, kurias galbūt į kurias orientuojasi. Aišku, dar ne su visais ir, reiškia, esu pašnekėjęs. Tai vėlgi laukia tas, sakykime, noras pabendrauti ir, reiškia, ir suprasti, gauti feedbacką, vadinkim, ir žinoti, kad kaip yra. Jo, bet iš kitos pusės nemelau sakydamas, kad nori to testinumo. Taip, kad tas testinumas bus, pasakyt dabar jum pavardės ar įvardint pavardės, aš turbūt nenorėčiau, kadangi tai dar derybiniai
situacijoje ar pokalbių situacijoje. Tai taip, kad, viskas pakankamai sklandžiai vyksta ir sakau, artimiausių metų praktiškai galbūt norėčiau, kad ir kitą savaitę, per kitą savaitę ir būtumėm, sakykime, bent jau kontūrai matytusi ir trenerių štabai. Praplečiant tą temą štabo, būtent daug dėmesio buvo skiriama analizėm, visom sistemom ir taip toliau, kiek jūs dėmesio tam skirsite, ar daug? Aš taip sakyčiau, dėmesio nesumažės, tik tai galbūt pats darbo stilius ar darbo stilistika toje analizėje, sakykime, vėlgi vienas dalykas analizė, tai kas yra skaičiai, yra aibė, sakykime, video medžiagos, tai vat pasirinkimas, atrinkimas, ką ir kaip, sakykime, daryt, bet aš pats norėsiu irgi dalyvauti šitam procese, ta prasme, pateikiant žaidėjom ar pateikiant komandai, reiškia kažkokius tai niuansus. Jo, ir iki šiol tą dariau, sakykim, gan stipriai ir toliau noriu būtent tame, kadangi čia vienas iš aspektų, vienas iš tokių dalykų, kada gali veikti, reiškia, žaidėjo sąmonę ir įdėti jam tam tikras mintis, kadangi treniruotėse, kaip sakau, gali laiko ir neužtek. Būtent kalbant apie tuos žaidėjus, jų yra vis tiek, na, kad ir tam tikra jau bazė yra, bet vis tiek galima surasti naujų, galbūt juos pažiūrėti, kurie žaidžia užsienyje, ar kažkiek galbūt kalbėsite, nes, na, kiek teko girdėti, tą ankstesnę trenerių gvardiją labai daug informacijos yra surinkusi apie pačius žaidėjus, tai galbūt, na, jeigu ir nekviesit į štabą, galbūt tiesiog pasikonsultuoti apie kiekvieną, na, apie vieną ar kitą žaidėją, kurį galbūt pats seniau matėte, gal irgi būtų naudinga. Jo, tai visą, ką mes surinkam, ypač kalbant ne tik apie, kalbant apie rinktinę, ta išliekamoji vertė jinai yra, kadangi ir tikrai nudirbta didelis darbas ir yra pagaliau katapultas, yra fiziniai, fiziologiniai, fiziniai duomenys, kiek nubėgo, ko nubėgo, tai vėlgi ta informacija taip, testinumą turi turėti. Ir aišku, vienas dalykas, galbūt noras įvesti į štabą, trenerių štabą, tuos žmonės, kurie sakykime, darė jau kažką, tai jo, ir kitas dalykas, taip pat pabendrauti ir pasidalinti nuomonėm su Edgaru Jankausku, aš irgi noriu ir tą artimiausiu metu padarysiu. Treneri paminėjo tas tris pavardus – Palionio, Mikoliūno ir Andruškevičius. Galbūt su jais irgi kažkiek kontaktuosit, nes, na, kiek man bent jau asmeniškai žinoma, Palionis yra pasakęs, kad nežais rinktinėje, Mikoliūno norai. Jeigu pacituojant, Palionis sakė, kad mano laikas jau baigės. Na, taip, aišku, dar ne veteranas visiškai, bet, na, kitas jau Mikoliūnas galbūt jau ir veteranas. Andriškevičiaus atveju situacija, na, dabar žmogus be klubo, bet iš Jungtinių Amerikos valstijų, na, kaip žinom, ne visada yra labai lengva ištrūkti ir aklimatizacijos dalykai ir na, daugiau ten reikalų yra. Nu, galbūt tie žaidėjai buvo paminėti, vienas dalykas, aišku, kaip opcija, kaip pasirinkimas, kaip praplėtimas tų sakykim, rato, tų žmonių. Nepasakysiu, kad tas mano sąrašas, vadinkim, kurį aš esu sakykim, pasidarę savo, jo, kuris ten apima, vadinkim, 30 ar 35 žmonės, vis tik tai jis nėra prastas. Ta prasme, ir manau, kad tų žmonių, aišku, reikalinga žiūrėti, kiek aš žinau, Andriškevičiaus situacija kažkiek kinta, kadangi jo žvilgsniai krypsta į Europą, tai vėlgi lygtai signalas, kad irgi bus galima... Bus lengviau, nes galim, būtent tvarką ar aš nesuderinti iš Jungtinių valstijų ir net vykdavo. Galima kitas klausimas, kokia jo forma, kokia žaidybinė praktika ir taip toliau, bet kad žmogus moka lošti ir gali lošti, ypač žinant mūsų Lietuvos specifiką, kairiekojų futbolininkų tikrai turim vienetus, galima ant vienos rankos suskaičiuoti. Tai įgauna vertę dar didesnį. Kas liečia Palionį, vėlgi, aš manau, kad rasiu būdų ir sugebėsim vis tik tai įtikinti, pabandyti ir reiškia, dalyvauti bent jau rinktinės stovyklą, o kaip bus toliau, matysim, reiškia. Ir kitos opcijos, aš galbūt tik paminėjau tas tris pavardės, bet yra ir daugiau, į ką galima bus atkreipdėmės ir pasižiūrėti, atsirenkant, reiškia, tikrai noriu apimti nuo A lygos iki visų, kur dabar mūsų žaidėjai įsidėstė. Nu, ta prasme, visi turi tikrai geras galimybės ir tikrai žiūriu į visus pozityviai. Tam sąraše, kur turit
Ar matot vietos ir tie, kurie žaidė praėjusiame atrankos cikle U21 rinktinėje, tų perspektyvių, kurie galėtų ne tik papildyti komandą, atvažiuoti į stovyklą pabūt, bet ir galėtų pretenduoti aiškiai į startinės sudėti į sustiprinimą rinktinės pagrindinės? Aš galvočiau taip, pradiniam etape, aišku, reikalinga dar inventorizuotis ar apsižiūrėti tą, kas yra. Aišku, būtų noras ir galbūt visų noras yra, kad U21 ten trauktumėm, būtų pereinamumas, būtų reiškia, įtraukiam ir jauni žaidėjai, bet turbūt ir jūs sutiksit, kad tas turi būti, nu, sakykim, palaipsniui daroma, palaipsniui adaptuojama, pratinama prie pirmos rinktinės. Vis tik tai kalibras rinktinių skiriasi ir ta prasme kitą kartą galvojam, kad dėsim ir žmogui gali būti atvirkštinis variantas. Nesinori, kad žmogaus ir sugadint kažko karjeros ar taip toliau. Tai vėlgi tie klausimai turi tokią ir psichologija turi didelę reikšmę. Tai taip, kad adaptuot, pratinti prie rinktinės, tai būtinai. Būtinai tie žingsniai turi būti vienai par kitaip, vieną ar kitą žmogų, nesakau, kad masiškai, bet vienas ar kitas žmogus irgi bus iš tos terpės, iš jaunų futbolininkų terpės. Treneri, kalbant apie patį žaidimo pačią koncepciją, Na, žinom tikrai iš A lygos, matėm ne vieną jūsų treniruojamą komandą, kad tikrai viso žaisdo simpatišką, atakuojantį, na, tokį laisvą futbolą, ar pavyks kažką panašaus padaryti, na, žaidžiant su tikrai grandais, su sunkiomis ekipomis, su stipriomis ekipomis, prieš kurias galbūt na, ne visada pavyksta ir tą kamuolį palaikyti, kur ne tiek daug laiko pagalvoti ir na, visi kiti niuansai. Kiek dabar tenka išklausyti ir žiūrėti, ta prasme, anksčiau galbūt kiek per didelis dėmesys būdo priešininkų. Priešininko reiškia, kaip kas žais, kaip reiškia, iš kokių klubų. Mes, ta prasme, mes neišėdami į aikštę, jau kažkuo save pastatom į tokią antrailę poziciją. Na čia mes ir žurnalistai pasistengdavom apiešgražiai varžovų žvaigždes. Tai mano vis tik tai pradinis, pirmas toksai tikslas, kad mes pasižiūrėt pagal savo galimybės, ką mes galim prieš pastatyti ir organizuoja taip žaidimą, kad reiškia nebūtinai atsitraukti prie savo vartų, ten pastatyti kažką autobusą ar kaip, bet to prasme rast galimybių, rast balansą tarp gynybos ir tarp atakos, kad mes būtumėm kandus, sakykime, išeinant, tai vat, rast tą aukso vidurį norisi ir kas man, sakykime, ir Žalgirį ar pavykdavo to prasme nuteikti rasti. Aš tam tikrą savo stilių turiu, tai nemanau, kad jisai kažko išskirtinis, bet jisai pakanka paprastas, adaptuotas prie tų žmonių. Ir iš kitos pusės labai svarbu, kad aš žinau, kad žaidėjai tą priima. Tą stilių jie gali lengvai priimti ir ten nebus kažkokių tai aukštosios matematikos. Kaip sako, futbolas paprastas žaidimas, bet žaist paprastą futbolą pats sudėtingiausias dalykas. Tai va, rast tą aukso vidurį tarp šitų frazių ir manau, kad tikrai tada mes galėtumėm simpatiškai atrodyti. Trenerio, na, daug kas apskritai visuomenėje taip svarstė, kodėl pasirinko tą karštą kėdę, nes na, vis tiek atrodo klube viskas paprašiau ten žinoma, ar kažkiek tai įtakojo tą faktas, kad na, viską Lietuvoje esat jau, kaip sakant, laimėjęs, viską patyręs ir čia tokia naujas iššūkis, nauja motivacija jums kaip strategui ir na, vis tiek rinktinė, kad ir kaip mes kartais ją nuvertiname, na, turėtumėm atvirai sakyti, kad tai yra vis tiek aukščiausias tas piramidės taškas. Jo, tai kiekvienam treneriui, aišku, pripažįstu ir aš, kad ta prasme, aišku, rinktinė, nacionalinė rinktinė, tai aišku, viršūnė tame, bet iš kitos pusės galbūt galėčiau taip pasakyti, kad buvo ir klausimų, kad kodėl įvaizdį ar asmeninę savo kortą dedu, sakykime, reputaciją ir taip toliau. Šitoje vietoje aš negalvoju apie savo įvaizdį, reiškia, bet daugiau galvoju apie tai, kaip pagerinti ir kaip reprezentuoti Lietuvos futbolo įvaizdį. Tai mano ta pirma ir manęs negazina pasakymai, kas buvo kitiem, kas po to, tai bus jau, nu, ta prasme, mes nieks nežinom, kaip kas bus jo, bet mano noras ir tikrai
žvelgiant į praeitį, ką aš turiu, tai yra praeitis. Jo. Bet šiai dieną aš turiu patirtį ir noriu tą patirtį. Matau, kad kažkas turi imtis atsakomybės ir bandyti ne tik tai nacionalinę rinktinę, kaip matėm, irgi buvo preskonferencijoje, buvo būrys trenerių, reiškia naujų jo, jaunų. Tai va, tai padaryt, kad mes bent jau žiūrėtumėm į vieną pusę, sutartinai kažką tai darytumėm, jeigu kažkas gali ir nesigaut, apdeitinam, pasižiūrim, kaip geriau dar, pasitaisom ir toliau judo. Bet nesimėtytumėm žingsnis į priekį, trys atgal ir į šonus. Tai tas va, svarbiausia, žvilgsnis į priekį ir visi, kad žiūrėtumėm vieną pusę. Tai ir pažiūrėkime į netolimą ateitį, į tą priekį, nes laukia, na, grandai, Europos čempionai ir kitos komandos, aišku, pradėsim nuo Liuksemburgo, dvejos rungtynės iš eilės. Kokie tikslai, nes futbolo federacija dažniausiai neiškelia tų tikslų, ne dažniausiai niekada ko gero nebuvo iškėlus tikslų, visą laiką, nu, žaidžiam pagal situaciją, kiekvienos rungtynėse kovojom, stengiamės, bet tokių tikslų konkrečių ir nėra. Ar jums iškėlė kažkokius tikslus, vieta, taškai ir kaip jūs pats tą matot, kaip įsivaizduojat, kokią vietą Lietuvos rinktinė gali užimti šioje grupėje? Nu, jeigu žiūrint į dabartinį atspirties tašką, vadinkime, į reitingą, į tautų lygą, reiškia tuos rezultatus, aišku, tas atspirties taškas labai aiškus – žemė. Aš manau, kad rast atsispirimą, rast judės į priekį. Ar būtų dabar patogu, ar būtų nu, natūralu dabar prognozuoti, kiek taškų surinksim, kada surinksim, su kuo surinksim. Tai ta prasme, mes nenoriu, kad pasidarytumėm iš karto įkaitais to, ką dar mes darom, bandom daryti ir norim daryti. Jo? Ir dabar, kad pasakyt, kad per pirmas dvi rungtynės turim surinkti 6 taškus ar kiek taškų, jo? Tai vėlgi būtų tas, kadangi po tų dviejų rungtynių dar laukia 6 rungtynės, tai vėl ir save kažkur pastatyti tokią. Tai aš labiausiai nenoriu, kad žaidėjai irgi tą suprastų, kad mes reprezentuojam ir mums kiekvienus Lietuvą, ir mums kiekvienos rungtynės yra svarbiausios, ir svarbu, kad jie atsiduotų išėję aikštę. Jeigu tą sirgaliai, žurnalistai, visa bendruomenė matys, aš manau, kad kitą kartą galima ir pralaimėti, bet išeiti iš aikštės su aukštai pakeltą galvą. Tai jeigu per tą prizmę mes žiūrėsim, tai anksčiau ir vėliau, vadinkim, mes rasim taškų, sugebėsim iškovoti taškus. Ir galbūt į kas kažkam, tai dar daugiau. O ne žiūrėti pagal reitingą ar pagal ką. Jo? Nes ūgiu. Aš įsivaizduoju, kad mes Liuksemburgui nenusileidžiam. Mes gal šiai dienai truputį sunkesni, kadangi mes esam žemiau jų reitingų. Ir ganėtinai jo, dabar jau. Ganėtinai, bet ūgiu mes tikrai jam nenusileidžiam. Tai va, nusimesim svorio ir judėsim į priekį. Na, jūsų entuziazmas, aišku, stebino, bet prisimenu, kad ir Edgaras Jankauskas dažnai tą patį kalbėdavo, kad jeigu išeisim, kovosim iki galo ir išeisim aukštai pakeltą galvą, bet va, visi nori tų rezultatų, tiek ne tik žurnalistai, bet aišku, pirmiausiai ir sirgaliai. Tai to entuziazmo ir optimizmo palinkėsim. Ir treneri, dar vienas toks klausimas, galbūt paskutinis. Jūs paskyrė vyriausių trenerių Lietuvos rinktinės ir Lietuvos rinktinė pakilo reitingė FIFA tarp geriausių pasaulio rinktinių. Čia sutapimas, ar čia biržos taip sureagavo? Kaip? Nu, matyt, čia jau jūs geriau panalizuosit kitoj laidoj ir turėsit daugiau laiko. Tai aš manau, panalizuokit, o mes darysim savo darbą ir judėsim į priekį. Tai ačiū Jums labai ir sėkmės tame darbe. Ačiū. Sėkmės. Ačiū. Futbolo lažybos. Olibet. Taigi ne tik nacionalinės rinktinės naujai treneriai turėsime, bet ir, galima sakyti, visų jaunimo grupių treneriai yra pakeisti ir čia tikrai daug pozityvumo sulaukė na, tiek šių trenerių atėjimas, tiek ir tų senųjų pasitraukimas, nes na, nacionalinės rinktinės treneris, aišku, yra Lietkalnio viršūnė, bet tai viršūnį dar reikia paruošti iš apačios to žaidėjus ir naujas štabas, nauji visi žmonės, kas turbūt Tautvydai, na, jeigu aš gerai atsiminu pirmą kartą. Tikrai pirmą kartą, kad visų
rinktinių treneriai būtų pristatyti vienu metu. Na ir kaip ir minėjai, ko gero buvo šiek tiek nusistovėjęs tas vanduo, kad tie treneriai buvo nekeičiami, dirbo nepaisant rezultatų, nepaisant aiškių simpatijų, antipatijų. Taip, atrodo, kad neatskaitingi tiesiog. Na taip, iš tikrųjų ir nežinodavai, pagal kokius kriterijus juos renkasi federacija. Tai šį kartą paskirti visi treneriai nuo U15 iki U21 ir su visais pasirašytas 2 metų kontraktas, tai matom, kad leis dirbti bent 2 metus, aišku, jeigu nebus ten tragiškų kažkokių pasirodymų ir dar kažko nenutiks. Tai iš tikrųjų minėjai, kad pozityvas, na taip, aš negaliu šitoj vietoj būti objektyvus, kalbant apie U21. Vienas vienodą pavardė vieno trenerio, kaip čia yra? Net ir tėvai vienodė, atskleisiu tą. Tai iš tikrųjų, taip, smagu, kad brolis vėl grįžta į Lietuvą ir treniruos Lietuvos U21 rinktinę ir iš tų suvalkų vis stengiuosi, kad jis greičiau grįžtų į Vilnių ir būtų čia daugiau, tai kad prisidėtų prie Lietuvos futbolo, ką jis darė praėjusį sezoną sėkmingai su Lietuvos Dainava. Na taip, ir aš atsimenu, tikrai treneris jaunimu gerai dirbo ir Lenkijoje, Vigri klube ir tikrai turi daugiau gerų pasiekimų, tai čia sakyčiau labai sveikintinas sprendimas, tas pats Valdas Trakys, teko kartu ir parungtyniauti su šiuo dar buvusiu futbolininku, tikrai ir geras futbolininkas buvo ir neblogas vadybininkas, atsiminkime jį Atlanto komandoje, kur dirbo kartu su Svarstanija ir ten pritraukė nemažai apskritai iš jaunimo iš visos Lietuvos, Palangoje toje pačioje su jaunimu irgi nemažai dirbo. Vienas net ir įkūrėjų galima vadinti Palangos ir iškilėjų iki lygos. Taip, ir tikrai žmogus, kuris moka su jaunimu dirbti, nebijo tų jaunų futbolininkų, nebijo, kaip sakant, kišti ranką į tą molį ir iš jo kažką tai nudirbti. Na, galbūt mažiau šiek tiek žinomi plačiai visuomeniai yra Audrius Statkevičius ir taip pat Darius Žindulis, U17 ir U15 treneriai. Na, Statkevičius tikrai nebloga, bent jau pagal kiek teko bendrauti su tais žmonėmis, kurie mato kasdieninį šio trenerio darbą, tikrai nebloga reputacija turi tarp jaunimo, tarp jaunų žaidėjų, tokią pačią reputaciją turi galbūt ir, na, tokia mislingiausia, sakykime, ir galbūt mažiausiai kol kas futbolo padangėje girdėta Žindulio pavardė, bet tai taip pat žmogus, kuris visų vaikų trenerių negalim žinoti, bet dabar paskirtas rinktinės treneriu. Ir dar džiugina vienas faktas, kad iš tikrųjų nuo pat pirmo, kai jau tikrai sužinojo, kad paskyrė treneris, jie pradėjo bendrauti, tiek formuojant savo rinktinių štabus, tiek apie bendrą strategiją kalbama, kad ne tik pirksim Briuselio Anderlecht ar dar kažkokią programą vaikams ir jaunimui, bet ir rinktinės treneriai kartu paruoštų tokią strategiją, pagal kurią būtų bandoma žaisti ir ar žaidžiama, nes nu, negali pritaikyti tos pačios strategijos žaidžiant jaunimo rinktiniai su San Marino ar nacionaliniai rinktiniai su Portugalais, aišku, bet kad jau būtų visose rinktinėse tie principai kažkuo panašus, kad jau ir perėjimas futbolininkų būtų lengvesnis į nacionalinę rinktinę, tai ką, na, palinkėjom nacionalinės rinktinės trenerių sėkmės, tai ir iš tikrųjų ir jaunimo rinktinės treneriams liks didelės sėkmės ir žiūrim optimistiškai, o kaip toliau bus, matysim. Futbolo lažybos. Olibet. Tai keliaujame prie pasaulinių įdomybių, kurias kiekvieną savaitę apžvelgiame savo laidoje. Na ir aišku, čia turbūt svarbiausia naujiena yra, kad UEFA prezidentas yra perrinktas dar vienai kadencijai, Čeferinas lieka savo poste, čia turbūt na, niekam nestaigmena, visi to ir tikėjosi. Nes jau seniai buvo aišku, kad bus vienintelis pretendentas į šį postą ir man atrodo, kad dar tokios vienybės ko gero nebuvo, na galbūt pirmą kartą įskiriant prezidentu po visų tų skandalų su Platiniais, su Blateriais ir taip toliau ir visais tais funkcionieriais. Ir tikrai UEFA visi federacijų, nacionalinių federacijų vadovai kažkaip sutartinai sutarė, kad na, tikrai geresnio varianto dabar tikrai nėra, net iš arti ir jis vienintelis kandidatas. Ir pelnytai nugalėjo. Na taip, ir man kas patinka, kad Čeferinas iškart pasisakė prieš Superlygą, prieš kurią ir aš žiūriu labai skeptiškai į tą lygos projektą. Taip pat pasisakė prieš kito Gianni Infantino, kurį turbūt irgi aptarsime, kad lieka vienintelis kandidatas į FIFA postą ir turbūt, kad irgi bus perrinktas. Birželio mėnesį taip, bet pasisakė prieš to paties Infantino idėją surengti ne tik pasaulio čempionatą, bet ir tokio pasaulio rinktinių lygą, na, kas man skamba labai miglotai ir čia atrodo daugiau nori tų Saudo Arabijos pinigų po 25 ar kiek ten tų milijardų gauti, negu kažką tai naudingo turbūt padaryti futbolui, nes na, jau dabar kalbama, kad kartais tą pasaulio čempionatą surengia ir mes matome, kad žaidėjai grįžta
pavargę po čempionato sezonui, kol įsibėgėja, ne visi klubai tuo patenkinti, tai dar turėtų pažiūrėti į Luką Modričių, atsakymas iš karto aiškus. Na čia Firinas tuo pasižymė tokiu tvirtu stuburu, kad jis nepasiduoda ir matom, kad vėl buvo bandymai, tas G14 didžiausi, stambiausi, turtingiausi Europos futbolo klubai bandė vėl kurti kažką savo, bet jis suvaldė tą situaciją ir vat ketvirtadienį būtent jį perrinkus Romoje jis pasirašė ir naują memorandumą kartu su Europos futbolo klubų asociacija. Tai matom, kad viskas jisai pavyksta tą valdyti. Na, aišku, buvo per trumpas tas laikas per pirmą kadenciją, kad viską įgyvendint savo idėjas, jisai stengiasi, kad tos mažos futbolo šalys, nes jis pats yra iš Slovenijos, kad jos turėtų daugiau galimybių ir žaisti tuos Europos turnyruose grupėse ir mes lietuviai taip irgi su entuziazmu žiūrėjom, ką jis čia pakeis. Na, matom, kad kažkaip braižomi dar vieno turnyro kontūrai, gal kažkas pavyks. Ir manau, kad tinkamas vadovas po tų visų skandalų, kai na, ir Platini atrodė legendinis futbolininkas, taip, tiek daug pasiekęs, o pasirodo, kad iš Blaterio buvusio FIFA vadovo gaudavo ten milijonus už tam tikras paslaugas ar patarimus. Bet galbūt Blateris, man atrodo, visiems tai padalindavo, kad po to, kai kur reikia, tai gali tai paviešinti ir nebetenka konkurentas. Na taip, ir jeigu atskleidžiu tokį konfliktą, kur galbūt Čeferinas su Infantino nesutarė, bet yra ir viena bendra, kaip sakyti, tarp jų tokia susitarimo taškas, kur abu jie žiūri tai, kad jeigu žaidėjai, kai kurie žais super lygoje toje vadinamoje, tai sako, kad gali tiesiog būti po to užbaninti, uždrausta jiems žaisti pasaulio čempionate ir čia, manau, rimtas yra smūgis visai tai lygai ir visam tam projektui. Na, kiek aš žinau, tai UEFA labai palaiko netgi ir FIBA, tai yra pasaulinė krepšinio organizacija, kuri kovoja prieš Eurolygą, kad nebūtų būtent Eurolyga už... Na, nes Eurolyga yra kažko panašu, ką nori padaryti Superlygą futbole. Ir atsirado tas čempionų lyga pavadinimas, atsirado ir krepšinėje, savo, kad atsirado neatsitiktinai, kad UEFA leido naudoti tokį pavadinimą ir padeda netgi teisininkų paslaugom, nes FIBA nemanau, kad tokia turtinga organizacija, kad leistų milijonus eurų būtent teisininkų paslaugom ir kovoti prieš Eurolygą. Tai matom, kad tikrai UEFA ir FIFA to bijo, kad na, nepaplistų tas virusas, kaip, pavyzdžiui, Lebas rengia Eurolygą ir FIBA gali tik iš šalies žiūrėti, kas ten vyksta. Na, tikros įdomybės vyksta Italijoje, Napolio klube, kur Markas Hamšikas, jau legenda tapęs, ko gero toks ryškiausias žvaigždė po Diego Maradonos Napolyje, kur žaidžia nuo 2007 metų. Na, ir jau paskelbta, kad jis perėjo į Kiniją, tai na, dar viena netektis Europos futbolui ir Slovakijos rinktinės lyderis, kuris yra lyderis ir rekordininkas Napolyje, tiek pagal sužaistas rungtynes, tiek pagal įvarčius palieka, bet aišku, atlyginimas toks, kad per 3 metus 27 milijonai eurų Kinijoje, na, nėra maži pinigai, bet Napolis sustabdė perėjimą, nes 15 milijonų eurų italai taip ir negavo iš kinų, tai dabar pakibo tas perėjimas ant klaustuko, nors Napolio komandos draugai jau surengė Hamšikui atsisveikinimo vakarėlį. Na, aš labai skeptiškai žiūriu, 31, jeigu neklystu Hamšikui, tai dar tikrai ne tas laikas, kai važiuoti į Kiniją ir man atrodo, na, iš Napolio herojaus gali patapti tokiu nelabai jau ir simpatišku visai Europos futbolo bendruomeniai, nes na, tie perėjimai į Kiniją, kas po to žino apie to žaidėjus, ar tu kažką vienintelis girdėjai? Paulinio grįžo į Barceloną. Taip, na, apie Halką ar apie Oskarą, ką paskutinį kartą girdėjai. Apie Oskarus girdėjau, čia įteikiau už geriausius kino filmus. Taip, tai bus vasarį, duonuojimu, man atrodo, čia greitai. Bet ne Brazilijai. Ne Brazilijai. Na, kalbant apie Kiniją, Arnautovičiaus turbūt atsimename visi tą sagą, kai jisai jau beveik irgi buvo Kinijoje, bet po to visgi kinai nesusitarė su West Ham United ir irgi nesumokėjo pinigų, tai atrodo, kad pastaruoju metu kinai susitarė, bet nesumoka, kažkaip tai taip viskas įvyksta. Ir čia Pablo Zabaleta, patyręs žaidėjas, West Ham'e pasakė, kad na, neigiamai labai visą klubą paveikė tą situaciją, kai geriau jau tu žinai, kad žaidėjas išvažiavo ir viskas, o dabar tai ten ir sako, klube tokia kažkokia įtampa, tai na, matome, kad na, tie transferai turbūt išblaško, bet jau tas langas baigėsi, tai dabar turbūt visi galės koncentruotis į futbolą pagaliau. Tai čia mes kalbam išvažiavo, neišvažiavo, yra du futbolininkai, du garsūs futbolininkai, kurie kol kas niekur negali išvažiuoti. Čia jau tu perini prie raudonos kortelės, man. Dar ne raudona kortelė, bet kurie neišvažiuos ir neišvažiuos dar iki balandžio mėnesio 8 dienos. Tai du garsūs Rusijos futbolininkai, Aleksandras Kokorinas ir Pavelas Mamajevas. Kur jie dabar? Zenito saugas ir Krasnodaro Puolėjas. Nuo praėjusių metų spalio mėnesio dienas transferį gavo į areštinę. Vienas tai, prieš vieną tiesi, be jokios išpirkos, be nieko, kaip žinom, įsivėlė jie į muštinės, sumušė ten kavinėje žmonės. Na, kur jie tik nemušė? Istorija jau tokia, kad ten baisu,
baisu ir baisiau būti negali. Taigi teismas, Rusijos teismas, jiem pratesė kalinimą iki teismo. Kažkas buvo protingo į Rusiją pasirodo. Ir skyrė iki pusės metų, bet ten jau vyksta tokie dalykai, tikra Santa Barbara, visi komentuoja, kas netingi ir sako, na, jauni vyrai ir pusę metų iki teismo laikį dabar areštinėje. Tai už vieną siūlė, už Mamajevą 6 milijonus rublių statą, už Kokorną 10 milijonų rublių pustatus. Čia rubliai. Bet jų vis tiek nepaleido, na ir advokatas jau sakė, kreipsimės į tarptautinį žmogaus teisų teismą. Ir pacituosiu netgi vieną advokatę, kuri pasakė, teismo metu teisėjas sėdi, klauso bylą, bet pati telefonu žaidžia. Tai sako, koks gali būti teisingumas. Tai kalėjimas matyt gero agento neturi, nes jau galėjo vis tiek iškirsti kažkokiam klubelį. Na, rinktinę galės daryti Rusijos rinktinę, nors ką jie tai žina. Futbolo lažybos. Olibet. Mūsų studijoje Olibet ekspertas Justas, na ir jūs tai ką, pagaliau sulaukėme, ne tik savaitgalį vyks tavo mėgstamiausia Premier lyga, bet ir kitą savaitę mūsų mėgstamiausia Čempionų lyga. Kokios prognozės ir ko tikėtis futbolo gerbėjams iš šio savaitgalio ir kitos savaitės? Taip, daug gero futbolo, ne tik Premier lyga, yra gero futbolo ir kitose lygose, būtent Ispanijoje, bet jau pradėkim nuo Anglijos. Tai norėčiau išskirti žinoma vieną susitikimą, kuris vyks rytoj, tai namuose Man City's žais su Chelsea. Visiek grandų dvykova, aišku, Man City's ryškus favoritas, 65% vėl laimėti trijų įvarčių rungtynėse. Gana įdomi tarpusavio dvykovo istorija, 4 rungtynės iš eilės rungtynės įvarčius muša tik viena komanda ir rungtynės būna labai nerezultatyvios, kas šiaip nebūdinga, kai susitinka tarp savęs grandų, ypač Anglijoje. Rungtynės visos baigėsi arba 1-0 arba 2-0 būtent žaidžiančiom komandom, tačiau visiek tikimasi šios sekmanio rungtynėse trijų įvarčių ir Sičio pergalės. Na ir Ispanijoje super mačas, Madrido derbis, tiesioginė dvikova dėl antros super vietos. Super mačas dėl sidabro medalių. Na taip, vis tiek ir tai irgi svarbu ir galimybė užsikabinti, galbūt ir ant Barcelonos. Dėl Ispanijos čempionų, nu Barcelona ten Katalonijoje žaidžia. Ai, nu va, tų tikrųjų Ispanijos čempionų, taip dvikova. Madrido Atletikas šiek tiek favoritai šių rungtynių, tačiau ten tikimybės yra 40% už Atletiko ir 30-30 lygiosios realą. Gana irgi įdomi tarpusavio dvikovų istorija, jau 4 šalies tarpusavio lygiosios, visais įmanomais tais populiariais rezultatais, 0-0, 1-1, 2-2. Tad žodžiu, tikrai sunku prognozuoti, ar bus tų įvarčių, ar jų bus daug, ar jų bus nedaug, ir apskritai ten nuspėti nugalėtojas sunku. Na ir ką tada? Antradienį, trečiadienį prasideda visų ilgai laukta Čempionų lyga. Noriu visų pirma pasidžiaugti, kad ne visi mačai vyks per vieną savaitę, po dvi rungtynes į dieną, tai leis pažiūrėti pusę futbolo tiesiogiai, kitą pusę pažiūrėti. Jo, net nežinau, ką išskirti, turbūt įdomiausias sutikimas galbūt būtų visiek Paryžius, Saint-Germain'as pas Manchesterį, buksuoja Prancūzijos grandai. Pirmą pralaimėjimą patyrė pralaimėjimą. Po trečios lygos klubų buvo susikrauti. Turės rungtynėse taip, prireikė pratesimų ir mes jau savo pagrindinius žaidėjus į aikštę. O Manchesteris kaip ir vis dar galantos bangelės, tai ten... Neymaro to labiau nebus šitas... Taip, ir rungtynės, šitos rungtynės visiškai be favoritų, visiškai vienodos sėkmybės už abiejų komandų pergalės. Šiaip gana išskirtinė ta tokia visa savaitė Čempionų lygos, kad nei vienoje poroje nėra nei vienų rungtynių, kur favoritas turėtų bent 50% knyvę laimėti. Visur yra jinai 40-40%. Tai rodant, kiek lygios dvikovos, na, žinoma, Roma yra šiek tiek favoritai prie Sporto savo dykoje, tačiau... Svarbiausia, 7 nepraleisk, kaip turės rungtynėse. Nebūčiau toks tikras, žiūrint jau paskutinių dienų rungtynės. Galbūt Ajaxui kažkiek pasisekė, nors serialas atgauna tą formą, tačiau El Clasicas, Madrido derbis ir... Na taip, sunki savaitė. Ir po to dar bus pora klasiko. Per vieną savaitę trys labai svarbios rungtynės. Tai čia taip, ir... toks mini pranašumas turbūt, galbūt Amsterdamo klubui. Na, dar... Žinom, kaip Ajaxas užaidė su Feyenoordu, kai reikėjo 6 kartus traukti iš tinklo irgi. Tai aš galvoju, jeigu Ajaxas bandys pult bent kažkiek prieš Madridą, tai gali būti baisu, ta prasme. Kas dar Tottenhamas, Dortmundas, vėl turbūt įdomi dvikova, mušančios komandos įvarčius ir... Čia apskritai turbūt pasakyti favoritą labai sudėtinga. Čia taip. Sunkiausia prognozuoti būtų. Abiejose rungtynėse bus favoritai, žinoma, tie, kurie žaidžia namuose, o favorito žengti kitą etapą nėra ir negali būti, manau, tokioj poroj. Na ir visus paminėjom, taip, 4 rungtynės. Na taip, laukia tikrai įdomi savaitė, manau, kad visiems bus labai įdomu.
Futbolo lažybos. Olibet. Eilink smagai da periname į raudonos kortelės rubriką, aš kai sužinojau, kam duos tautinės raudono kortelės. Ja, pradėtam dar linksmesnė, raudonųjų velnių buvęs treneris. Raudonuoju kilimu žengdamas. Raudonuoju kilimu, vos ne per raudonoją aikštę. Žodžiu, daug raudonos spalvos ir raudono kortelės. Štai, kad Mourinho laksto ne ten, kur reikia, atsidūrė Rusijoje, nuėjo į kontinentinės ledo ritulio lygos rungtynės, išmesti ritulį Pavelui Daciukui ponosim, bet grįžtant susikabino raudono skilimas ir pasimatė tik raudoni batų padai Mourinho, na iš tikrųjų buvo daug juokos. Jis kur papuola ten visur, nepraeina be dėmesio, bet važiuoti į Rusiją, į ledo ritulio rungtynes, tai sumokėjo kokį 100 tūkstančių dolerių už tą vizitą, na, gavęs tokią išeitinę iš Manchesterio United ir važinėt, kur nereikia dabar visą Rusiją. Rusijos žiniasklaida skamba, kad puolė Mourinho į Rusijos glėbį. Na, tegul ir puola. Tai ką, Tautvydai, ačiū, kad šią laidą buvai kartu su manimi. Daugėja futbolo, žiūrovams irgi jo daugės per televizijos ekranus. Ir, aišku, žiūrėkite. Ačiū ir tau, kad kartu buvo. Ir ačiū žiūrovams, kad kartu buvo. Ačiū, kad žiūrėjote ir reikėjo.